Sveiki gyvi. Kovo pradžioje mes vykstame į humanitarinę misiją Filipinuose. Keletą žodžių apie Filipinus. Tai Pietryčių Azijos šalis, esanti salyne, skirtingos jūros skalauja tų salų krantus. Daugelį šimtmečių Filipinai buvo pavergti Ispanijos. Todėl tai vienintelė valstybė Azijoje, kuri yra krikščioniška šalis, katalikiška. 19 pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje jungtinės valstijos išpirko iš Ispanijos tas salas ir išvadavo jas. Dėl to filipiniečiai labai dėkingi amerikiečiams ir myli tą kultūrą ir šalį. Visgi per pastarosius dešimtmečius stipriai augant populiacijai nuo 60 iki 100 milijonų gyventojų atnešė daugybę socialinių problemų. Labai daug vaikų, šeimos ir valstybė negeba susitvarkyti, aprūpinti vaikų, edukuoti ir tinkamai spręsti socialinių problemų. Plius prisideda kultūrinis kontekstas. Tie žmonės labai kantrus, ištvermingi, labai romus, geraširdiški, nežinau, nuolankus. O tai sąlygoja ir tam tikrus ekonominius padarinius, nes ekonomika nėra labai efektyvi. Taigi, mes neišspręsime visų problemų, vykstame į tą šalį, norime prisidėti prie ten dirbančių žmonių ir savanorių, norime padėti šeimoms, padėti vaikams, norime edukuoti, lavinti juos, norime, kad gydytojai, kurie važiuos kartu su mumis, teiktų medicininę pagalbą ir tikime, kad tas darbas yra neveltui. Jeigu norite paremti mūsų misiją, galite mums paukoti, galite paremti mus priemonėmis, kurios reikalingos misijos metu. O taip pat galite tiesiog melstis už mus. Tai ačiū Jums už palaikymą.